Delfi televizija pradeda penktadienio popietės tiesioginę transliaciją iš Prienų sporto arenos, kurią dabar matome stambių planų, bet Seife LKL pirmenybių reguliariojo sezono finišas artėja. Nes atsirbančių arbitrų Jurgis Laurinavičius, Mindaugas Verčevskis ir čia Laimonas Kisielius iš pokrepčio ir artės į pabaigą, tuo didesnį privalumą. Ties šio komponentų turės svečiai Lorenzo Viljamsas irgi taikliai. Ką vakar labai dažnai naudojo Utenos Juventus, pačias su Kauno Žalgiriu. Laimonas Kisielius. Tai bus Gintaras Leonavičius. Čia Delininkaitis turisi kamuolį, Kevičius vienas prieš vieną. Olejupas, kamuolys krepšyje, Skaiko apžaidžia kontą. Čia penkete, čia jau patirties ir jaunystės akistata. O čia Žygimantas Janavičius su bonusu išveda į priekį. Tik tritaškį. Provokacija pasiteisino. Nėra vadinamas snaiperiu. Janavičius Čiaulis Sevičius persistengia, bet kovingas ir džiugas. Ir atrodo pasikeitusi aikštės gynyba. Lisevičius iš eilutės. Apvagė dabar Janavičių Lorenzo. Ir pat užbaigė ataką plus 12. Delininkaitis 37-28. Toks yra rezultatas po 2-9 dabar ilgoji pertraukė. Gerai, gerai, brolis atidirbo stepautė. Kontratakoje Skaiko Plukauskis. Deda tašką dešinę. Palieka kraštą laisvą. Brolis iš toli, palieka Neptūnui vieną tašką ir... Darjušas prieš Galdiką. O tai, brolis per dešinį petį. Techninė pražanga. Vidas Gedvilas pirmiausia įspėjo. Pirmiausia įspėjo, o po to... Techninė pražanga. Kozys Moksvytis. 24 minutės, 25 atsiprašau minutės. Čia Delininkaitis iš toli, šeštasis veterano taška. Kšyštofas reikia mes. Sudėtingas ir taiklus, brolio metimas besibaigiant. Lorenzo, Grantas iš viršaus. Vatai. Olisevičius. Vienas prieš vieną, puikiai, su bonusu, Osvaldas Olisevičius prieš Žeraju Grantą. 4 sekundės, Janavičius. Vėl iki galo pataiko Žygis. Prasideda su brolio pick and roll'u. Gintaras Leonavičius. Smeigia dar vieną tritaškį. Sumanimą, svečių sumanimą. Kad pridiškiai žais per Janavičių. Lorenzo iš toli pataiko labai svarbų metimą. Toji pergalė, jie dabar nuo Kauno Žalgirio atsilieka vieną ir lenkia dviem Vilniaus rytą, kuris artimiausias rungtynės žais jau šį savaitgalį su tuo pačiu Prienų Skycop klubu. Tas rungtynės jums pristatysime per BTV, o tiesioginių rungtynių transliacija 17 valandą. Na, jeigu kalbėtume apie artimiausius klaipėdiečių planus, jie taip pat šį savaitgalį žaidžia su